situacija tokia, kad tas Andrius priklaudžia tą žydaitę Goldą, tas save namuose iškasa duobę, gyvenina ją ir taip sulaukia karo pabaigos. Dabar Kostas bus Donaldas, o aš paskui su Golda. Atnešiau valgyti. Golda valgo iš Kosto rankų, kaip šuo, laižojas. Ar čia kraujas? Čia duona. Sudžiūvęs kraujas ant tavo rankų. Gal purvas? Ir kraujas skanus, ir purvas skanus. Tau plaukai kvepia pelėsiu, dumblu, sliekais, rūkščiais požeminiais vandenimis, žvyru, pelių šlapimu. Paleisk. Eikš. Tu naudojasi manimi, mano bejėgiškumu. Gali mane išduoti, nušauti, išmesti gatvę. Aš tavo kalinė. Gali daryti su manim, ką nori. Tai tu gali daryti su manim, ką nori. Aš tau belaisvės, šikšnos primistau plaukuose. Mano plaukai kvepia tavim. Golda. Kostas stipriai apkabina, Golda klykteli. Kas? Adata. Kas? Čia adata. Aš norėjau nusižudyti. Nebeturiu jėgų. Radau adatą. Įsmeigiau ją ten. Be širties jį nepasiekė per trumpą. Jį ten. Skauda. Ar aš mirsiu? Kostai, aš nenoriu mirti. Aš ją ištrauksiu. Tu nemirsi. Tik užmiršiu. Ir taip dviejus metus duobėje su tavim. Buvai mano tvarstis, kurio neįmanoma nuplėšti. Buvai mano kraujas, kurio neįmanoma nusiplauti. Buvai mano seilės, kurio neįmanoma nuryti. Buvai mano gyvenimas, kurio neįmanoma gyventi. Buvai mano mirtis, kurios bijojau ir geidžiau. Žemės mano panagėse. Prakaitas mano porose. Oras mano plaučiuose. Pulsas mano smilkiniuose. Žuvis mano vandenyse. Žvyras tarp mano dantų. Žvėris mano kilboje. Pulka mano krūtinėje. Pulka mano pilve. Varpas mano galvoje. Rūdys ant mano delnų. Parakas mano ginkluose. Ledas po mano liežuviu. Tu drebi, tau šalta. Ar dabar naktis? Naktis ir karas. Ar dar liko žmonių? Kur? Ten viršuje. Dar yra gyvų? Ne. Aš juos visus nužudžiau, kad būtume tik mes, kad niekas mums netrukdytų. Ar tu visus juos sušaudėjai? Taip, visus. Ir mano motina? Ir tavo motina. Ji buvo be vienos rankos pirštų. Labai mėgo skrybėlaitės ir kalbėjo penkiomis kalbomis. Ir mano tetas, ir mano seseris. Ir tetas, ir seseris. Vyriausioji Frida buvo įsimylėjusi vaikiną iš geležų krautuvėlės. Man liepdavo nešioti jam raštelius. Kažkodėl norėjau, kad jis ją pamestų. Padarytų vaiką ir paliktų. Jie atrodė tokia stipri, kaip spina iš tos geležų krautuvės. O aš norėjau jos gailėtis, ją guosti. Vidurinioji Riva puikiai žaidė šachmatais. Kartą buvo šiandien tėdavė. Bet dar ir dukterį su galva pakišo. Ir ją nušovė. Ir ją. Ir visas šachmatų figūras. Ir pūkį. Pūkį. Mano triušį. Ne, pūkio nešaudžiau. Jis nudvėsi iš bado. O Dievas? Tu jį sušaudė, ar jis mirė iš bado? Dievas išėjo atostogų. Grįž? Turėtų. Ar tokių kaip tu buvo daug? Kokių tokių? Lietuvių, kurie šaudė žydus. Nedaug. Bet jie sušaudė labai daug žmonių. Daugiau negu buvo išgelbėta. Nužudyti žmogų buvo labai paprasta. Tam nereikėjo net žiaurumo. Užteko abejingumo. Užteko savisaugos instinkto, tiesiog minties, kad dėkui Dievui dar ne mano eilė. Ar tokių kaip tu buvo daug? Kokių tokių?
lietuvių, kurie gelbėjo žydus. Daug. Bet jie išgelbėjo tiek mažai. Mažiau negu buvo nužudyta. Tam, kad išgyventų, reikėjo 10 stebuklų. 9 neužteko. Atnešiau tą valgyti, imk. Gultą valgo iš kosto rankų kaip šuo. Tu mane išgelbėjai ar nužudėjai?